Au, aš už šitą dėksiu pragarę. Už dėšis, na. Katlerui aš, pavyzdžiui, niekada neatleisiu. Nemėgstu į save žiūrėti telikę, bet šitas buvo kažkaip gerai visai. Sveiki visi, pradedame naują laidą, kurią dar neturiu pavadinimo. Iš karto noriu padėkoti barui Lineupas, kuris priėmė mus ir tikriausiai priims čia toliau filmuotis. Noriu padėkoti būsimiems svečiams ir esamiems svečiams. Ir dabar apie esmę laidos. Noriu truputį papasakoti apie stand-up komediją ir jos ištakas Lietuvoje. Todėl nusprendžiau pasikviesti, tikriausiai galima sakyti, pirmosius Lietuvos komikus ir šiaip komikus, peržiūrėti jų pirmųjų pasirodymų, kartu į juos reaguoti, galbūt pagalvoti, ką buvo galima daryti kitaip, išgirsti jų istorijas ir bei pamatyti jų reakcijas, kaip jie reaguoja į savo tos pirmus pasirodymus. Į Lietuvą stand-up komedija atkeliavo 2008-2009 metų sandūroje, kas yra, na, gerokai per vėlai, manau. Kodėl stand-upas nesusiformavo sovietmečiu yra aišku, nes nebūtų galėjęs gyvuoti su tokia cenzūra. Šiaip stand-upas pats užgimė Amerikoje dar 19 amžiaus pabaigoje, o vienas iš pirmų stand-uperių buvo žymus rašytojas Markas Tvenas. Tai, kaip galite suprasti, mes atsiliekam galbūt 100 metų tikriausiai su ta visa kultūra stand-upo. Ir tada atėjo 2009 metai ir televizijoje pasirodė mažai kam girdėto stand-up žanro laida Humoro klubas, kuriame pasirodė tokie žmonės kaip Mantas Katteris, Justinas Jankevičius, Paulius Ambrazevičius, nežinau, bijau kažką dabar labai nepaminėti, todėl atsiprašau, buvo įvairių komikų, kurie po to padarė karjeras. Ta laida įsiminė daugeliui kaip Lietuvos, nežinau, komedijos galbūt netgi pradžia savotiškos, tokios vakarietiškos komedijos pradžia. O dabar reklama. Kontribi yra lietuviška platforma, kurioje galite paremti įvairius turinio kūrėjus. Tai yra labai user-friendly svetainė, kurioje atsiranda vis naujų funkcijų. Pavyzdžiui, atsakau, kaip kūrėjai galės savo merčą pardavinėti tenais ir įvairius dalykus, ko taip pat kitur niekur neteko matyti. Man platforma yra labai labai patogi, nes tu gali nusipirkti tam tikrą turinę vienetą, o ne vien prenumeruoti visą mėnesį, jeigu ten tiesiog nori vieną video nusipirkti, tu gali paimti ir nusipirkti. Ko kitur tikriausiai nėra, man atrodo, neteko matyti man, pavyzdžiui. Be abejo, tai yra lietuviškas verslas, tai jūs remiate ne tik mus, ne tik kūrėjus, bet ir lietuvišką jauną verslą. Ši platforma yra patogi labai tuo kūrėjams, kad nėra jokių mokesčių. Tu kiek pinigų parašyta, tiek ir gauni. Viskas. Visus mokesčius sumoka tie, kas tave remia. Vis daugiau kūrėjų, lietuvių kūrėjų save atranda Kontribi, tikrai daug didelių vardų ir platforma labai smarkiai plečiasi ir mes patys esame joje, be abejo, ir esame labai patenkinti ir raginame ir jūs prisidėti arba paremti, arba patiems kelti turinį į Kontribi ir nenusvilsite tikrai. Ačiū Kontribi. Kažko jaudinas. Justinas skambina. Taip, Katlerui aš, pavyzdžiui, niekada neatleisiu. Nes jisai, tipo, įvedė tai, kad kalbos defektas gali būti, tipo, priimtinas. O man, kaip televizininkui, žmogus turi kalbėti normaliai. O Katleris yra padaręs taip, kad netgi tie žmonės, kurie nėra iš Panevėžio, sako, dalyks, žinai. Ramonas gerą mintį turi. Katleris yra vienintelis žmogus, kuris persikėlė gyventi Vilniuje, bet jo akcentas kasmet stiprėja vis. Jisai, ne, bet čia jo fiškė yra ir jisai sugadinės yra labai daug. Nu, pavyzdžiui, kad ir Antanas, tipo, užlipa ant scenos, tada, vat, kaip pirmą kartą sakau, jisai iš Panevėžio, ne, jisai iš Klaipėdos, kur tenais. Jo, Antanas, mano draugas. O tai kodėl jisai, va, tai, vat, kalba, žinai. Nes jo draugi iš Mažeikių yra. Tai va, bet jisai, man atrodo, kad čia yra visgi įtakos tų dinozaurų yra. Tai man būdavo, šiaip, pavyzdžiui, kaip prie Hebros bairius pasakai dar ten, nu, paauglystėje, tipo, irgi, grinai, su Panevėžio akcentu kopijuodavai. Taip, taip. Nu, arba selo parodiją darydavai. Gerai, gerai. Sauliu filmuoja, ne? Kaip pasirengęs Justinai. Žinok, tau mažiausiai, sakau, reikia jaudintis, nes pas kitus pirmi pasirodymai blogesni buvo žymiai. Tai man kaip tik labiausiai reikia jaudintis, nes tu sakei, kad čia kažką tai reikės komentuoti, dar kažką. O kaip tu komentuosi kažką, kas yra tobulo? Pats nuoširdžiausias žmogus. Baby fat. Kislekas dabar turi šitą. Jis visą laiką turi tą tokią šipsenėlę. Kur maždaug, nu, jinai vienintelė vietoj, kurioje galbūt tiktų ta šipsenėlė, tai maždaug jeigu Rokas Žilinskas stovėtų vidury kraujuoto kambario su kirviu. O, jokinga. O. Bet tau čia buvo 24 metai, ne? Čiu, jo. O klasiokas darelį sėdi. Skaiva. Skaiva. Skaiva kažkaip labai mėgdavo humoro klubą tada. Jinai jau čia buvo top 2 žmogus palyvių, žinoma, mama tenai, po Mikutavičiaus tada. Mums, kai humoro klubas buvo, kai jau, nu nes kaip gavosi, Valinskas išėjo į Seimą, atvarė Hebra jo, tipo, sako, mums reikia naujos laidos, ten ar antradienio, ar trečiadienio slotas yra laisvas. Ir davai, tipo, darome tą laidą, gerai, tvarkoj. Ir sako, vedėjas Marijus Mikutavičius. Ir mes tokie, nu, full respect, čuvakui, tipo, all good, bet, tipo,
e? Ir jis sako, ir jie su mumis elgiasi taip, kad sako, nu kaip su meškom cirko, žinai. Sako, jūs nesuprasite, tiesiog jisai bus. Mums reikia, kad mūsų žiūrėtų. Nu, okei, okay, tvarkoja. Ir buvo... per anonsą būdavo sakai, jo veidas pradėtas. Taip, taip. Ir man juokingiausia buvo, kad kažkurią tai dieną, kažkaip tai buvo, kad mes pradėjom jau tenais kalbėti dėl pinigų ten kažką. Ir sakė, jums Markos atlyginimo nereikia žinoti, jūs jo nesuprasite. Nes mes, tipo, kur jisai gaudavo didžiausiai, nu, ir akivaizdu, jisai yra veidas, jisai, tipo, nu, tam žmonės ir įsijungia, kad matytų nors vieną veidą, sakai, jūs to nesuprasite. Okay, sako, bet iš tiesų, tai aš spėjau, kad vat, kai jau jisai buvo tenais pagautas policijos, kokie buvo jo pirmieji žodžiai? Jo pirmieji žodžiai buvo. Turėjau gal netgi kokius tris draugus, pažiūrėjau, kurie Skype'e buvo užsividinę, taip, nu, Rokai, tai aš Rokai Čirinskas, taip, tapo, nu, sakai, jau. Taip. Aš kažkada esu kažkokiem, tai tenais, tipo, kambarį, man atrodo, ar counterio buvo, kad aš užsivadinau Whatna ir aš kalbėjau, tipo, savo balsu ir visi sakė, žoskai panašu Jankevičiai. Sakau, jas, nusijėmiau tobulai. Jo, žurnalistė paklausė, sako, o jūs ir asmenime gyvenime kalbate lygiai taip pat, kaip, nu, va, per televizorių. Jis sako, na, man draugai sako, kad aš ir asmenime gyvenime kalbu lygiai taip pat, kaip ir televizijai. Aš Auka Žilinskas. Vat ko stebėjaus, kad, nu, tarkim, tau čia tam keturi, bet mintis labai taip, nu, konstruktyviai subrendusiai dėliojai labai taip, aha, labai keista. Kur tas bičas dingo, aš neįsivaizduoju. Tarkim, man tas pats Vanilla Kilo pas mus, kur yra irgi ten, aha, 20 metų, tai ten, žinai, bet jis ten sugeba labai, man nuostabu, kaip žmogus tai moka. Kuo čivakas, man jis patinka. Policininkai neturi laiko žiūrėti. Čia geras bitas šitas. Dirbti tas keturias pamainas iš eilės už minimumą, kurį mes jiem mokame. Ir man kas buvo, žinai, keista, kad aš kai žiūrėdavau, žinai, ten, nu, tai buvo gerokai vyresnis, žinai, ir kalbodavo, nu, va, tai, tipo, čia saugia žmogus, žinai, tipo, kalba. Vaikas. Dabar galvoju, kad aš esu vyresnis, negu tu tenai buvai. Taip, taip, pienius, visiškas. Man kai tas atėjo suvokimas, galvoju, blema, čia, tipo, nu, kažkaip... Kai... Sveiki, policininkai. Gal norite pasimušti? Aš Rokas Žilinskas. Čia tas, ta komedijos teorija, kad kartojimas yra, žinai... O, bingelis sėdė. Aš to nežinojau, bet šį čia pagavau tiesiog instinktyviai. Nice. Ir didelės stiklinės kolos. Aš Rokas Žilinskas. Nu va, o kaip tu tame elementarus? Tu pažiūrėjau, čia buvo gal ne pirmas, man atrodo, čia buvo. Ne, aš jau čia žinojau, kad mane pažįsta žmonės. Aš jau čia pasikėlęs. Nes man kas yra žiauru, kad tipo, aš pažiūrėjau pirmus pusantrų metų, aš bėdavau ant senos lipti, čia yra koks trečias lipimas ir prime time tame 3. Jo, bet mes nesupratome, mes per daug gėrėm, kad suprastume, kas vyksta. Pas mus buvo tipo pilno salės, va, žmonės, kiekvieną kartą fotkinam, kaip žmonės tipo eilės aplink tamstą stovi. Dėl šito bito aš turėjau labai daug problemų. Nes bitch? Ar... Ne, dėl to, kad visi sąja, kad aš nuo Pablo Francisco šitą napisau. Nes Pablo Francisco turėjo apie movie preview guy. Ai. Ir jisai, tipo, darė tokį patį, pastabdyk biškį, ir jisai darė tokį patį reikalą. Nu, bitai iš tiesų ir labai panašus, ir aš nežinau, tiesą pasakius. Man atrodo, kad aš galiu prisiekti, kad aš nematęs Pablo Francisco buvau. Po to, kai man jau užrodė, tada jau okay, tvarkoj. Bet vis tiek buvo momentas, kad sakė, tipo, kad tu šitą bitą nupisai nuo Pablo Francisco. Žinau, kad ne, bet po to, kai pamačiau Pablo Francisco, sakau, nu jo. Ir ypač tas, vat, kad pasijytas movie preview guy atsieti irgi dulkinasi su savo žmona ir sakau, coming soon. Tipo, ir, vat, nu va, tai vat iš to. Ir aš prisimenu, kažkada netgi buvo... Aš būčiau prieš 3 metus irgi prisikabinęs, kad čia nupistas bairis yra, bet dabar kažkaip kitaip žiūriu visai. Nu, panašu. Bet buvo momentas, kad man jau buvo užknisę šitas reikalas, nes buvo kokie 10 žmonių yra. Tipo, sakė, ir kažkurioje tai vietoj mane labai labai prastos nuotaikos pasigavo Klaipėdai. Čiuvakas, tipo, ne, Klaipėdai jau tenais man atrašė kaip reikalas, bet pasigavo čiuvakas mane kažkuriam tai bare ir tipo sako, tu čia vagi bajerius, okei, okay, ir tada jau pas mane biški buvo praplyšę, kur aš jį išsivedžiau į lauką, sakau, nu, o dabar man papasako, kurios bajerius aš, ne, tai viskas čia gerai, žinai, buvo piktas
piktas žmogus kažkada. Tie visi dalykai, kuriuos kalba apie... Au, oh, aš už šitą dėksiu pragarę, nes aš dariau black guy voice, ne? Bet labai gerai padarė. Big no no! Labai blogi, nu visokio atveju jie ne... Bet gera paralelė, bet aš dabar, va, pavyzdžiui, jau nebegalėčiau šitą daryti. Jo, taip Puklevičius vienam video sako pyderas. Jo? Jo? Tu šitam video ką tik pasakė pyderas. Jo. Mes abu ką tik pasakėm pyderas. Bet jisai... Ne... Kurie netgi ne po vieną kartą. Ne tam kontekste jisai, žinai, bet... Jo, bet, jo, jo. Kas matos, pavyzdžiui, kad tu pasakai bairį ir kadangi jie nėra patikrinti, tu dar tipo nustembi, kad suveikia jisai. Taip, čia žmoskai. Lygiai taip pat Lietuvoj, jie tau sako, nes kaip, tu, jie nieko netikrinti bairį, tu kaip pasakai, ne? Siek noski robotai, jo, šičia maro... Oi, šičia visiškai Vilnius. Šičia yra mano Vilniaus šaknis. Nu, Černiauskas sėdi. Kai tu jiems maždaug sakai, jau kad jie atsiknistų, maždaug tu sakai, maždaug, I have cell phone. O kur tai taip anglų kalbą gerai pramokai tuo metu? Tu... Cartoon Network. Visiškai fluent. Man, buy the goddamn cell phone, mother f***. Or I will f*** you up. Lygiai taip pat Vilniuje sako, nu, imėjai iš mobilko. Tada einam ten pat tiltasam, tau nieko nebus. Einam pat tiltasam, tau nieko nebus, yra absoliučiai, tipo, yra, aš čia cituoju, aš esu ėjęs pat tiltasam ir man nieko nebuvo, tik tai todėl, kad aš babkės atidaviau. Pažaliuoju tiltu dar. Angliškai dar. O, chicken fabric. O kiek čia buvo... Išrašyta, kiek buvo improvizacijas tuo metu, tipo, nu, kažkaip ten, tipo, ar buvo jau taitis surašyta viskas, tipo, ir... Pas mane ir dabar dar, kaip kurie, žinai, tipo, kai kuriuos aš, bet aš mėgstu juos tiesiog, aš mėgstu juos pragalvoti nuo pradžios iki galo, susidėlioti tiksliai su akcentais kažką, tai porą kartų pasirepetuoti ir turėti juos galvoje. aš literaliai esu girdėjęs tą frazę iš kitų žmonių, sakant, nu, užsienį, kai nori galvodoti. Darbdavys sako, well, I'm not quite sure. Lūsik, noriu, tai panašiai skamba. I wash dishes now. I wash dishes now. Šiaip, pažiūrėjus į publiką, ant kiek pasikeitė žmonių stilius ir išvaizdos, šiaip, ant kiek mes europietiškėjom, žinai. Taip, nu tai pažiūrėk į mane, aš ant scenos stoviu, pane per prime time rodo, aš su užsidėjęs kažkokį tai long sleeve su kaulais, man tada atrodė, aš ten baisu, aš nesakau, kad aš dabar, tipo, aš boomeris esu, aš rengiuosi, tipo, šudinai, bet nu kas čia vyksta? Nu, aš čia vyksta? Aš apie aprangą nekomentuosiu, šiaip, man atrodo, man yra apie dikciją, nereikėjo komentuoti, pradžiui, kai iš kartelio, kur jėgiausi, tai aš nelabai turiu teisės. Lager. Well, everybody knows British people have shitty beer, might as well, you know, drink it warm. What's the matai, difference? Titrų nėra. Aš galėjau sakyti angliškai, ką noriu, ir nedėdavo titrų. Va čia, o, yra, va čia yra mano mėgstamiausias iš tiesų. Čia truputį ten iškripavau, kad, nes, nu, kad neužsitęsime, kaip podcast'o nepadarytume, bet čia kaip minėjai, kad labai yra į temą dabartiniam kontekstui. Taip. Visas tas riaušės buvo labiausiai panašios į... Sandina, takis nar suri. Čia yra, aš eisiu į šeimų gynimo maršą vien tik tai tam, kad galėčiau pasirinkti Takeshi numeris 2. Bet dabar jau niekas nebežinos, kas yra Takeshi. Visi galvos, kad tas čivakas, kur pridavė savo sėbrus Takeshi. Jau... jau remiai nebuvo tenai steno. Čia, beje, mano pirmas matytas yra crowdworkas. Tipo, kur tau, nu, paheklino tave kažkas ir tu atsakai, tipo, ten nebuvo čia stalno. Tai aš nesu matęs, taip pasmenu, kiek žiūrėjau tos video, okay. Tai aš manau, kad čia gali būti vienas iš pirmųjų tokių crowdworkų, kur su jas bairis, taip, žinai, kad... Žinant Lietuvos publikos mentalitetą, aš net nebejoju, kad heklinti buvo visi grandai ir ne po kartą, nu, ir visi... Stand-up. Ir visi, tipo, nu, koks skirtumas stand-upas, tenais irgi komedija, žinai, taip, tenais jie toksai persipinės buvo anekdotai, ten stand-upas, pas jas irgi visą laiką būdavo, nu, neaišku, tipo, kad ir kaip tenais bebūtų, imktų Šilanską ar Orlauską, bet jie per tuos anekdotus jie pridėdavo ir savų dalykų, tipo, nu, tai toksai, žinai, ten crossoveris buvo, nu, tipo, jie darydavo ir stand-upo, tiesa, kol, pavyzdžiui, nu, dabar, vat, pavyzdžiui, man dėl ko patinka Orlauskas, dėl to, kad jisai dabar pradėjo pirmą kartą gyvenime, jisai pradėjo rašyti.
ir jisai ten tuos, kur savo kažką, tai jisai dabar šudinai rašo, tai yra tik taip pirmieji baby stepsai autoriniam humore, bet jisai jau, pavyzdžiui, yra gerą bairį padaręs, kad, pavyzdžiui, žiauriai geras bairis yra Orlausko, kad įžeisti tenais kainuoja dabar, jeigu tu, kaip tenais palauk, kad jeigu seksistiškai tenais įžeidi arba už orientaciją, tai tada tau yra tipo 5000, o jis nukiduot smulkus huliganizmas 300, tai kam tu įžeidinėsi, geriau iš karto pizdai duok. Tipo, geras bairis, it's good bairis. Bet tokia netgi struktūra, anekdotai yra, žinai, tipo tokia, kur... Absoliučiai, absoliučiai, basicai, bet va, žmogus pradėjo rašyti, pradėjo bairius kurti. Aš labai džiaugiuosi, tai išėjo jam į naudą, aš manau, kad verta buvo. Ai, čia bus dar su Zoku ir Roku Šilinsku. Ir jisai galvojo, įdomu. Ar šie žmonės čia susirinko pamatyti manęs? Aš čia pradėjau žoskai tukti. Raukas. Baby fat, bet aš pato, tipo, po šito, kokie, jeigu paimtum nuo šito metai, aš buvau, tipo, storiau, aš svėriau 115, man atrodo, ar tenais dar, nu, žodžiu, buvo jau tenais garaglai. Bet jau čia to metu, ta prasme, čia irgi kokia trečia, ketvirta laido tavo, jaučiu, jau Vilniui pažindama iš karto, ne tave. Jo, jau man buvo prie, tipo, jau čia prieidavo ir sakydavo, tipo, okay, žinai, cool. Čia jau man buvo pradėjusi lysti į galvą šlovė. bet tai buvo labai geras laikas, nes mes labai daug turindavom šičia. Mes varydavom visokius šiaulius. Ir bandys paimti šitas garingas, tak iš atvirys. O, va. Kaip atėjo šitą? Šitas, aš žino. Nes aš ėjau specialiai ėjau į mitingą prie Seimo. Ir žiūrėjau, ir aš buvau dar su savo tokiu draugu, kuris buvo riaušių tramdymo. Nu, tenais trečiukai yra, atrodo, nu, tenais tas Robokopas. Ir jam buvo laisva diena. Ir mes nuvarėme prie Seimo pasižiūrėti, ir labai faina buvo, nes mes su juo nuvarėme prie Seimo pasižiūrėti, ir dėl to, kad jisai žino visą sistemą, ten nuėjom, sako, geriau einam tenais pasižiūrėti, nes jisai mato, kaip išsidėstė riaušių tramdymo būriai, ir sako, geriau iš tenais žiūrėkime, nueiname, iš tos vietos pasitraukime, jau Robokopai ateina, žinai, tipo, tada sako, o, okei, okay, dabar mes einam, greitai, ir mes tik tai nueinam, pizdum šaškė, tipo, į tą vietą. Tipo, jisai mane pravedė, ir po to jisai gavo skambutį, ir po 25-30 minučių jau aš jį mačiau su pilna apranga, tipo, nes aliarmas buvo. Tai, bet aš, kai žiūrėjau, man visiškai, toje vietoje, kai pradėjo kristi bombos ir kai pradėjo tenais pirmin atgal, pirmas, nuo ko šitas bairis prasidėjo, tai buvo, taki žinar surai, pirmin, dujus, atgar! tai vat, šičia buvo būtent, nuo šito bairio prasidėjo bitas, ir tada aš stovėdamas tame mitinge pradėjau tiesiog jau dėliotis, nes aš tam ir ėjau. Aš jau čia buvau humoro klube, aš žinojau, kad man reikia medžiagos ir aš galvoju, geresnės vietos medžiagai pasirinkti nebus ir užsikabinau už šito. Susidėliojau iš karto viską galvoje, grįžau namo, sėdau prie kompo, pasirašiau pointerius ir aš jau žinojau, kad it's okay, viskas, turim. Jau tuo metu buvo įsijungęs tas comedy mindset, kad turi ieškoti, ne, taip, visur tu... Taip. Nes jisai būna, kad dabar kai 7 mėnesiai nepasirodėm, tai buvo pradingas jau. Mhm. Tai pradėjom lipti, dabar vėl pradėjau ieškoti kažkokiu tais... Jo, dėl to, kad pas mus buvo laukinis tempas, mes turėjome po 20 minučių padaryti per mėnesį. Tai 20 minučių per mėnesį, nu, tai tu įsivaizduok. Open mic'ui gali prašyti tiek, nu, tai prasme, open mic'ams, bet ne, ir tai, tipo, nu, kaip tu gali leisti sau, tipo, 20 minučių, nu, ir čia iškarpyta, žinoma, dar būdavo, taigi blogus bairius, tipo, nusnepindavo. Tai realiai tu 20-22 minutės, tipo, pasidarai per mėnesį, nu, tai yra, nu, neįmanoma, žinai, tai tu ten... ir visokius ten visokie bandydavo eiti, bet vat šitas tiesiog, vat, nu, šitas man buvo labiausiai patiko dėl to, kad A, aktualus buvo įtvelnės, tada B, tipo, jisai buvo geras, nes turėjo atpažinimo faktorių, nes tokia šipili dar ne visi buvo užmiršę, ir C, kad po to jau, kai šitas pasibaigė humoro klubas, aš kažkada tai nuvarėjau, dar buvo humoro klubas gyvas, Valinskas pakvietė vesti auksinius vagūnus ir sakė, nu tas tavo. Tai kažkur tai aš jį susitikau ir sako, nu tas tavo apie tą kešį. Vo. Žiūrėjau keletą kartų, labai gerai. Tai va tada aš jau supratau, kad ok, now this is stardom. Viskas, I made it, Valinskas pagyrė. Tai man buvo irgi kažkada, kai po vieno upanojko katlybis priejo, sako, blem, geras bitas, taip šitas, va, žinai, toks aš, antį metai man galvo apie pirmį ten pasirodymą, nežinau,
pasimečiau viskas, taip, nežinau, kad toks kaip įsilydžiau, kaip maža mergaitė. Na, yra tas momentas, kai tu kažką tai žiūri mažas ir po to jisai prieina, kai jau kai tu esi einantis be einas didyn, tai big moment, big moment. Tai vat man buvo tas... A ko jas rūžo? Aš labai džiaugiuosi, kad tam pavyksta. Nu, nepasisakė. Akivaizdžiai mažai. Taigi dabar visi daužysime rangus. Aš tarp kitko šitą bitą, o Takeshi Pili, aš kodėl tipo prijungiau, dėl to, kad aš Takeshi Pili, kažkada tai pamačiau, kad aš galiu parodijuoti Takeshi Pili. Ai. Ir aš per šimtadienį, kai buvo mūsų mokyklos išleistuvės, aš dvyliktokams dariau Takeshi Pilies parodiją per jų dvyliktas klasės, nu, tipo, kur buvo šimtadienį, vienuoliktokai visą laiką organizuoja, tai aš būtent dariau, tai, man, tai dėl to aš čia buvo crossoveris toksai. Šiaip labai, labai geras bitas. O tu šiaip, labai geras bitis. Tu šiaip minėjai, kad netgi mokyklos laikais jau, kaip sakai, pamėčiodavai balsus, esi skambinęs ant direktorių ir kam ten, ne, apsimesdamas tėvais ar... Taip, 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 visokių mūsų pas mus. O, taigi, nu, metam akmenį jį, metam, o, žiūrėk. Kojus skiriai. Kojus skiriai. Ir iš tiesų buvo tas čivakas, kuriam koja prakalė su guminė kulka. Oi, nu, dabar gerai sižaisi žaidimą, skiriai kojui. Ir dėl to, kad aš buvau neišsirašęs, aš net nežinojau tiksliai, ką sakysiu, tipo, kur žinojau tik tai pointerius, dėl to labai panašiai gavosi į Takeshi Pilies tą Fumito, dėl to, kad jisai irgi niekada, jisai irgi improvino ant vietos. Jūs nuversti ir visi pasiruošę, pirmin, dujos, atgar! Didelė dalis šito improvizuota buvo. Aš įsivaizduoju, kad jau pačioj pabaigoj galėtų skambėti tas pats Fumito balsas ir sakyti, tagi, šandina, ne vienam Takeshi Narsorui nepavyko susikauti su Takeshi Pilies Bosu Varinsku. Bet, geras bitas. Visi kviečiami dar į vieną Takeshi Narsoru raidą ir bandysime paimti Takeshi Pili dar kartą. O, kai aš norėčiau, kad vėl būt kad nors jokingu. Bet būtų žiauriai cool. Tas jau čia buvo dar noras daug ką įrodyti, ne? Taip. Nu, kaip, aš šiaip, pažiūrėjau, jeigu dabar reiktų, esi galvojęs, kaip dabar perrašytum tas bitus kai kurios? Takeshi Pilies neperrašinėčiau. Tipo, black guy voice nedaryčiau. Ten būtų kažkaip kitaip. Aš nežinau, kaip kitaip padaryti, bet aš irgi... Nu, bet man bairis, ne, bairis dingsta. Tada. Jo, tada dingsta bairis. Man pavyzdžiui, dabar, vat, kai aš pasižiūriu humoro klubą, aš neįsivaizduoju, kaip tenais pavyko, kad visi bit... Nu, tie, kurie pateko į teliką, visi buvo it's okay, tipo, ten, pavyzdžiui, kad numyšti ten tą šūdą nuo tūliko. Fucking hey, tipo, nu, kur geras bitas, viskas tenais tvarkoja. Buvo... Bet man atrodo, kad čia tiesiog mes buvome įvelti į tokį nuolatinio komedijinio galvojimo reikalą, kur mes turėjome vieną tikslą ir tas toksai eyes on the prize, žinai, motyvacinių video tas reikalas, kur when you wanna succeed is, nu, tipo, vienas dalykas tik tai tavo ta galvoj turi būti ir tuo metu taip ir buvo. Mes visi kartu tūsindavom visą laiką, mes tuo metu turinom, darydavom pasirodymus visokiose šiknos kilėse, tipo mažose bariukose, bet nu, tenais mes nuvažiuodavom, pavyzdžiui, į kažkur tai, tenais į kokią Klaipėdą, aš pizdai gaunu, tipo, nutrešinam būtų. Nu, jau tada buvo visiškas rock'n'rollas. Materialo, ne? Jo, buvo visiškas rock'n'rollas. Tai man atrodo, kad tas rock'n'rollas, jisai tas bendrystės jausmas, kur mes buvome banda ir kur mes kartu tarpusavyje konkuravome, bet kartu ir, nu, tipo, tai buvo, tu visą laiką norėjai padaryti, kad kuo, ir tu turėjai daryti fantastiškai daug materialo ir dėl to, nu, tipo, tu buvai 100% komitintas, mes visi buvom 100% įsitraukę į tą komedijos reikalą, tai buvo, tai dabar, nu, nostalgiškas momentas. Ir sakau, aš nežiūrėjęs tų video metų, nu, daug labai. Aš sakau, čia dar, yra dar tikrai keli geri ten įrašai, bet nenorėjau čia daryti podcast'o dar vieno, tai no. Kaip matau, pas tave tokia labai nostalgija ateina kažkokia, kaip, aš galvau, kad bus tokia cringe'o daugiau, bet tokia, taip, labai kaip tik geri, atrodo, jausmai tie. Nu, man geri, jo, šitie geri video buvo. Nu, mano galva, aš pavyzdžiui, nemėgstu į save žiūrėti telikę, bet šitas buvo kažkaip gerai visai. Tai gerai, dėkui labai Justinai, tikiuosi, kad nebuvo per daug cringe tau čia ir ačiū, kad atėjai labai. Buvo cringe, aš buvo cringe prieš ateinant, bet po to jau, kai atėjau ir kai ačiū labai, kad parinkai ne mano šūdinus momentus, o gerus highlightus. Aš parinkau savo mėgstamiausius, kad iš tada dar atsimenu mintinai galėčiau pasakyti veikusius tikriausiai. Nice, big respect, ačiū tau labai. Ačiū tau. Okay. Ai. Nu tai pasipisam.